ką galima pasakyti, Žalgiris šiandien buvo geresnė daug komanda, pelnytai nugalėjo. O savo ruoštų apie savo komandą galiu pasakyti taip, kad per daug nukraujavome su Panevėžiu, praradę savo 3 svarbius žaidėjus ir šiandien nepavyko juos pakeisti. Prarasti 2 atraminius per vienas rungtynės, aš manau, tai labai skaudu ir būtent šiandien tai jautėsi labai stipriai pirmą kėlinį. Vos kartą čempionate praleidote tiek daug įvarčių, minėjote žaidėjų netektis, galbūt dar kažkas nenusisekė, ar būtent tos netektis buvo pagrindinė priežastis? Sakyčiau, senai mačiau tokias rungtynės, kai padarėme tiek daug neišprovokuotų klaidų, atlikdami perdavimą, paprastą perdavimą ir na, tai kainavo mums daug. Pirmam kėlinėje, pavyzdžiui, na, turėjom ne vieną gerą tranziciją, ataką, kur na, reikia sužaisti biškį kitaip, nerizikuoti, neprarasti tą kamuolį, nes na, tuo metu 4-5 žaidėjai bėga į ataką, mes prarandam kamuolį na, ir varžovas to labai gerai naudojasi. Atsikovoja kamuolį, gerai išeidavo į atakas, na, o ten jau sudėtinga stabdyti jų atakuojančius žaidėjus. Tai Žalgiris na, įmušė tos įvarčius ir, aišku, susikūrė dar tų progų. Liko savaitė iki kitų rungtynių, ko galima pasimokyti iš šių rungtynių ir ar bus galima spėti iki kitų pataisyti tuos dalykus? Ne, tai be abejo, aš net nebijoju, kad mes pataisysim, sugrįž tie žaidėjai, kurie praleido šias rungtynės, mes būsim visiškai kita komanda ir net nebijoju, kad pasiruošime ir būsime visai kitokie.